nesėkmingų žmonių. Ir aš tai tikrai žinau. Nes nesėkmingas žmogus tas, kuris nustoja bandyti. Nesvarbu, kiek tu nepasisekė santykių, kiek nepasisekė veiklų, verslų, karjeros laiptais lipti, kiek tu nepasisekė kažkur nueiti, nukeliauti, pamatyti, nusidirbti pinigų. Tu tiesiog pasidavi. Nėra nesėkmingų žmonių. Tai mano gyvenimo kredo taisyklė. Nėra nesėkmingų. Man negali nepasisekti. Aš galiu tik nustoti bandyti.